Nu tai ką, labas rytelis. Čia tipo skaitas baltasios naktis ar ne? Realiai biški tamsiau yra negu atrodo. Va, stovim su Morka. Lievai čia stovim. Nieko nėra, nei tualeto. Bet devinkai tinka. Ramu, gera. Nieko nėra. Važiuojam šiandien iki Parinio. Dar pavažiuosiu vieną pamainą. Ir Parinį. Šiaip kažkaip įdomiai, atrodo, abi dešimtkes išnaudojau, bet tachografas rodo, kada vieną turiu. Nu, gal kai pradėsiu važiuoti, neberodys. Bet jau dvi išnaudojau. Va. Tai tiek judam. Šiaip nežinau, ar matos, ar nesimato, bet biški blogai pakrovė. Gaunas, kad kairiai pusėje daugiau svorio susikreipia, biški priekaba susikreipus. Nelabai gerai. Per veidrodį matas, kai važiuoju, kad nelabai tiesiai. Aišku, išsitiesins po to, kai iškrausi, bet neestetiškai atrodo. Čia kairiai pusėje gaunas 3 pakai. Stovi pilnai jo priekį, o dešiniai pusėje tarps yra. Tai va, tai biški išsikreipia. Minkštasis šmicas. Galim pasižiūrėti, ką rodo tachografas, įdomiai rodo iš čia. Per 2 savaitės 5 valandas pravažiavęs, 9:19 stovi čia. Antras vairuotojas nieko, irgi mieg 9 valandas. Toliau, kas čia 14 km1. Čia nežinau, ką čia rodo. Rodo, kai iki pauzės tik liko, tai čia man. Kodėl tiek? Nežinau, reiks pastudijuoti, kodėl iš čia 14 km. Galvoju, kad reik pauzės stotis man. Taip, 9 čia rodo, kad galiu važiuoti. 15 valandų iki bendra. Čia ne bendras, čia kažkas kits, kas liko. Toliau, kas čia irgi savaitinis. Iki kem 5 čia gal tipo, jis čia taip rodo, iki Parinio. Bet man Parinis tik aš pradėjau važiuoti tik tais antradienį, tai man tik pirmadienį Parinis šiaip. Tai čia neturėtų tas būti. Dar 22 valandas galiu važiuoti. Va, iki Parinio tiek man liko, 4 valandas, 2 paras. Va. Kas čia toliau? Neberodo 10, va pauzę, su ją prieš tai žiūrėjau, dar pauzę buvo, nes su ją 10 neberodo. 1:09 turiu, 9 valandas galiu dabar va išnaudoti ir 10 valandų vairuoti nebegaliu. O čia kompensacija, man atrodo, delta lova. Ir viskas. Tai va, kas čia 14 valandų 40, čia reikia sugalvoti, kas čia yra per laiks tuo momentu. Sugalvojau, kas čia yra. Dabar įvedžiau šalies pradžią. Čia kiek iki, vis pamirštu, kiek dar, kad Parinis sueitų savaitinis poilsis buvo likę, aš jau 9 buvo atstovėjęs. Ten 14 valandų stovėti ir būtų Parinis suėjęs. Nu, dabar 11 valandų, 13 bendrą dabar turiu, paskutinę 9. Viskas nebe 15. Dabar kai jau suvedžiau viską, tai dabar pradėjo gerai rodyti. 0 viskas, čia 0 liko. Taip, kad pasitikrinkit, kitą kartą gali būti taip, kad galvoji, kad čia gali dirbti ir dienos bėgi. Kol nesuvedi šalies pradžios, tol nenusinulint ten visi kiti dalykai. O dabar vat suvedžiau, įmušiau plaktukus. Tai va, jis tada jau suprant, kad tu čia pradedi darbą, kada pradėjai viską nudulint. Tai sakau, kad neturėjo likti čia man nei 10, nei nieko. Tai va, judam. Anksti dar. Nedažnai pamatysi juodus dūmus, kažkaip Švedijoje dažniausiai tik balti dūmai gamyklose kil. O čia juodi, ar tik naktį juodi būn, o dieną balti. Kai nieks nemata, tai juodus dūmus paleidžia. Biški. Čia Kramfors miestelis.
O gerai, leidž dūmus Euro 6 kaip Optimas įvais, atsimenu, panašiai varydau. Nepripratęs jau, kaip kokiam Čelebinske. O kai varo. Sau ramiai kriuksėsiu. Šiaip aš galėjau ir ne 9 daryti 11, bet tada reikėtų biškį labiau skubėti. Dabar sau ramiai ant 80 galėsiu kriuksėti šeštadienį. Tai nereik, kur aš taupysiu biškį anksčiau atsikeliu. Su dideliu svoriu tai susitaupo kuro. Gali daugiau redėti, kai lėčiau važiuoji. Tai va, nujudam. Kažkokia gamykla. Judam. O kaip kaminiukai papuošti su lemputėm. Biški gražesnės gamyklos. Tai ką, šviečitos lempas ir paprastas. Negali sakyti, kad visai nešviečia. Bet dabar netamsu, nelyja. Tai gerai. Nėra labai poreika didelio. Čia tos nakties nėra va tokios labai vasarą. Galvojau sustosiu, bet va, koks gražus dangus rytinis. Baltųjų naktų. Šuda čia baltasis dar. Ne šiaurė čia yra. Norit baltųjų naktų, tai reikia važiuoti čia į šiauriau gerokai. Tai pamatysit šviečiančią saulę vidurnaktį. O tai tada tai smegenys susisuk biškį. Ir šiaip, kai atsimenu kadencijam padirbdavau šiauriai, mėnesį laiko tam prabūni, saulės nematęs žiemą. Tai irgi po to nusileidai iki Umėjas į pietus. Tai Umėja tai jau pietus skaitos. Va, tai iš karto tada jaučias. O užsišnekėjau, žinau apie šitą kalną. Gazą nedaviau. Blogai, nu. Nepadeda šnekėjams vairavimai. Va, grožėkitės dangum. Aš tai negaliu, aš turiu kelią dar kartą žiūrėti. Va, tai nusileidai iki Umėjos, ten saulę pamatai, kokį vasario mėnesį. Opa, galvoju. Tai būn. O taip tai, jeigu dirbi vien, atsimenu, dirbdavau ten kadencijom, tai Kirūnai sėdi. Atiduodi Kirūnai priekabę. Kirūną tai jau čia skaitosi pietus nusileidai. Arba ten kokiam Karesvantą. Iš Tromso apylinkių šaltas. Atvažiuoji ten. Ten saulės nematai vasarą. Žiemą tai yra. O girdit, va toks va garsas yra, va, kai mažas apsukas labai, kai kriuks. Labai jisai pradeda tokį garsą leisti. Kas čia gali būti, kažkai, nežinot. Kažko tai rezonuoja labai pradėt. Po to biški pakyla apsukas, tai susitvarko. O to išlys saulutė. Dabar 3:30 yra vietos laikų. Gražu, gražu. Gerai, kad nereik prieš tą saulę važiuoti, kaip būn dažnai. Tai va, čia Hernasand miestelis yra. Čia nebe šiaurė jau yra. Bet vis dar gerokai šiauriau, keli šimtai kilometrų nuo Stokholmo, kokie 400 dar. Tai jeigu Stokholmą sakytumėm, kaip kalbėjau apie Piterį, tai jau Stokholme tipo baltasios naktis, aš dar ir čia neskaitau, kad čia baltasios naktis, čia galbūt, aišku, birželio mėnesį šviesiau bus, bet vis tiek čia, aš nesiskaita čia man, pagal mano supratimą. Beje, prisimenu Altą, prisimenu ir Deividą iš Altos. Kažkada senais laikais, nu, gerokai seniau, o čia pasigrožėkit Hernasandu. Atvažiavo mane, pasiėmė iš parkingo, nusivežė į parduotuvę, nuvežė viską.
maži dalykai, bet labai svarbus tam tikrų momentų būn. Tada nėra parduotuvių, dirbau naktiniu režimu. Atsimenu, atvažiuoji, nėra kada arba pauzę darais kažkur miške šiauriai, arba dieną miegi, naktį dirbi, taip maždaug. Nelabai būdavo kažkaip kaip nuvažiuoti parduotuvę, tai buvo nusivežę su lengvikė, o čia yra sanatorija Hernasanda, neseniai pastatyta, dar dabar statybos biški vyksta. Zekai sėdži. Švedijos kalėjimai sako, ne, kai atostogos, kai sanatorija čia. Ir Norvegijos. Geriau nei namie. Va, tai jaučiu dėkingumą iki šiol, kad dar David žiūrė, nežiūrė, jau atsibodo. Čia iš pirmų sezonų, 3, atsimenu dalį, tai dar į šaudyklą nuėjau, pašaudžiau. Visai gerai lėkštės ten sekė šaudyt. Pirmą kartą gyvenime šaudžiau su šautuvu. Va. Negalvojau, ką pataikysiu iš visi skrendančią lėkštę į tiesę. Negalvojau, ką pataikysiu į skrendančią. Tai iš vis kosmosas. Bet pataikiau kelis kartus. Net ne kelis, atsimenu, ten gal 8 iš 10 pataikiau. Maždaug. Pasigirsiu, čia snaiperis beveik. O važiuoju savo irgi patenkins. Groju Pink Floydai viską. Iš pačią rytą. Time tai toks biški furistų daina. Mes prieš laiką, visą laiką čia bandom laimėti. Tas minutės gaudai ten viską. Kartais, kai pagalvoju, kokia beprasmybė yra čia su tom minutėm, čia bijai ten viską, ten kelias minutės viršinti. Nu, nes kažkas, o žiūrėkit, bėga kažkoks, tai šeštas, matėt, skunksas kažkoks prabėga per kelią. Iš ryto visi į darbus varo. Kažkas sugalvoja kažkokią taisyklę, baudas, o mes čia dabar turim, kada pagal tą grafiką dirbti nenorim, bet privalom. Nes kažkas sugalvojo. Šiaip aš čia neskleidžiu revoliucinių idėjų kažkokių tai. O, autopilotu važiuoju, žiūrėkit, 80 autopilots. IC mato kalną, prieš tai pats gazą duot. Bet biškai galėtų daugiau duot ir galėtų anksčiau, iki 90 galėjai įsibėgėti, nes kalnas geras, bet jis gal geriau žino, kiek jam reikia. Bičiulis su Scania sakė, nusimušiau biškį. Tiesiog minutę tokia išpuolė. Bičiulis su Scania sakė, kad Scania nedaro taip, negazuoja prieš kalną. Bet va, jam dabar reikėjo nusimesti bėgi žemiau, tai galėjo anksčiau duoti gazą. Tai pats galėtum geriau, žinodam šitą vietą, geriau sudirbti. Dabar permetė vėl į 12, taps prieki kalnas, jis neįtrauks irgi šito. Dabar išjungiau autopilotą, pats gazuoju stipriau. Va, ne visą laiką gerai sudirbtas IC. Mersa, bent jau iš seniau, kiek atsimenu, tai Mersa tai tobulai dirbdavo praktiškai. Tai tik man šiaip Mersas tas nelabai būdavo. O kaip gražiai saulikė šviečia viską. O dabar į veidrodį. Va taip važiuoju maždaug į Karesuvantą. Pirmą nakties. Va taip va fainiai, jie šviečia, va prožektorius. Ir važiuoju pirmą nakties, va taip va. Saulikė, taip va. Tai va, tai tos autopiloto sistemas geras. Aš kiek esu važiavęs, tai geriausia buvo Mersa. Geriausia iš 2. O tai Mersa yra prieš paskutinę, o Volvo antroji vietai. Va, pagal taip galim skaičiuoti. Su 2 esu važiavęs. Scania sako irgi nebloga, bet lyg ir Volvo geresnė. Tai taip sakė lygtais, nežinau. Nu, šiaip nebloga. Pirmas Volvo buvo, kai tik išėjo, atsimenu, 15-16 metais, tai Volvo visai šūts toks gaidys buvo, visai ten prieš kalną laisvą išmesdavo iki 70, krisdavo greitis prieš kalną.
visai grybą pjaudavo. Po to pataisė biškiau, tada pasidarė daug maž geresnis. O prieš tai buvo ten tragedija, aš nežinau, ten negalėjai tu jo naudotis normaliai. O Mersa tai veikia, gražiausiai iš tų. Tai man šiaip Mersas irgi visai patinka, tik biški, gal jau dabar naujesniuose, gal ir sutvarkė, aš važiavau su tais irgi pirmaisiais tais. Tai ten tos pavarų dėžės tokios buvo, labai durnai veikia, atsimenu, ten prie žiedą sustoji, galvoju, kurį ten bėgiai jungti, ar 6, 5, 4 junginiai, matau ten kažką tai gazą duodi, nevažiuoju, jau žiūri, vėl reikia stovėti. Jau kaip ir reikėtų važiuoti, bet žiūri, kai mašiną atvažiuoji, nebeišvažiavai, nes jis čia kažką galvoji, kol gazą paspaudęs. Tai būdavo su Mersu, nežinau, gal dabar sutvarkė, gal dabar geriau veikia. Tai šiaip salons, tai Merso kokybiškas, patogus irgi geresnis negu Volvo, jeigu taip lyginant, geresnis, sakyčiau. Bent jau tiek iš atsiminimų yra pagal, šiaip bendrą erdvę, medžiagas, tai atrodė geresnis. Erdvus, šilts toksai. Šiaip šitą 6 Volvo su 5 lyginant irgi jau kartuojas, aišku, bet komforto prasme tai stipriai nuėjo. Ant važiavimą tai nelabai, bet ant komforto tai pagerėjo. 5 tai vis tiek ten lenktyninė yra, palyginus. Spaudi gazą turbą iki galo, varą, šniokščiai iš karto ten. O šitą tai biški galvoja, biški pavaras, aiširs biški kitaip veikia. Aš nežinau, ar čia programa ta biški kitokia yra, taupesnė, ar kas, bet jinai taip labai nuosaikiai pavaras jungia. Taip nuo gazą Volvo 5 mano vėliau permetiniai bėgius. Jeigu aš gazą iki dugno nuspaudžiu, tai jisai biški aukščiau kelia apsukas. O šitai daugiau 1200-1300, jeigu ne kickdowns, tai nekeli kažkaip tai. Kad ir apkrova nemaža, bet nekelis, taip kriuks, žemom apsukom. Čia taip bando kurą taupyti, aišku. Va, kažkiek gal ir sutaupa, nežinau. Tai va, pradėjau apie laiką, o apie ką čia? Tai sakau, va, tos revoliucinių idėjų neskleidžiu jokių, kad čia nesilaikyt laikų. Visko. Šiaip, kad mes čia apskritai, pafilosofuosiu, kad gyvenam pagal sukurtas taisyklės, nors realiai norėtum sėdėti ten, kept mėsą, nieko neveikti. Bet reikia eiti darbą, reikia ten mokslus, reikia turėti mašiną geresnę negu kaimyno, ten visko. Vaikai geresnį universitetą turi stoti negu kaimyną. Ir taip toliau. Jie nams gražesnis negu kaimyną turbūt. Ir ką prieš giminaičius nebūtų gėda. Va. Bet taip yra, tokios normos, taip reikia gyventi. Bet kiekvienas kaip nori taip gyvena, aš taip nuosaikiai žiūriu į viską. Vienam nieko nereikia, ten sėdži savo butę, jam nieko nereikia ten ar bendrikė. Jam gerai. Aš pilnai suprantu, kad ne visiems reikia ten tų prabangų ir taip toliau. O kitiem reikia viešbučių, Kempinski, šampano, ten visko. Ir taip toliau. Supratot mintį? Kaip faina Švedijai važiuoti, nieko nėra, ramu. Žvėrių tik reikia žiūrėti biškį paryčiais. Va čia važiuoju, kažkada sakiau apie Sundsvalį, kad atvažiuoju prie Sundsvalę ar Sundsvalo. Čia atsiver tokią panoramą. Niekad seniau nesimatydavo, bet po to žiūriu, kad čia miškas išvaryts visas. O čia kairiai, dešiniai pusė, abiejose pusėse iškirsta. Čia ant kalno žiauriai iškirsta. Ir matas va tolumoje. Sundsvalas.
viską. Ne tik pas mus čia miškus kart. Kaip čia uždėta. Bus prasuktai. Čia ką neliektum. Bet gerai, lėtai prasukau, tai posparnį pataupiau. Sutaupė man posparnisko. Va, tai ne vien pas mus miškus kart. Aš tuo miškų biznę tai iš vis nesuprantu. Šitas medis važiuoja abi pusės ir išvedė, ir išvedės. Niekaip aš čia ne... Nu, čia skirtinga mediena gal kažkaip, bet toks labai man nesuprantams. Jie abi pusės važiuoja visur. Ir Švedijai, ir kert visur miškus. Čia Švedija, tai kai kertai kaip pusę Lietuvos plotus toks turbūt. Irgi negaili. Man dar su to miškų kirtimu toks įdomus dalyks yra. Aš nesu nei prieš čia, nei ką to miškų kirtimo, tik man toks dvigub standartas atrodo. Nu ten kiek žinau, kad jeigu pas tavi ten kažkur padėjo paliepė į lizdą kokie paukščiai, tai tu negali nei ten statybų daryti, nei nieką, turi išperėti, leisti viską, žiūrėti. O kai miškus kert, tai ten, kad lizdų kažkur yra, kad žiūrkas nors praeina, ar nėra, čia visus medžius patikrint kiekvieną, ar nėra lizdų, ar ten kokių nors kitų gyvūnėlių. Nes miškus visus metus kert, ar ne. Ar čia sugulda medžius ir po to visus metus miškovežiai vežioja, nes aš miškovežius tai kiaurus metus matau. O čia Sundsvalo oro uostas. Kaip čia yra? Tai kai šiaip kert mišką, tai galėjau nežiūrėti, kas ten gyvena. O kai jau pas tave kažkas atsidūrė, tai čia jau saugoma teritorija, jau negali nei medžią nusiversti, jeigu tavo maišą ar koks papuvęs bėjai, kad namo užkris, ar dar kažką, tai tau negalim. O ten kelis hektarus plinai iškirsti, tai viskas okei. Leidimą gauni į varai, nu. Aš, aišku, nesu susidūręs čia, gal klystu, nežinau, kad gal tikrint čia viską ir neleidž kirsti, nežinau, bet taip atrodo, kad aš miškovežius tai kiaurus metus matau ir tiek, tai va kažkaip man toks dvigubi standartai atrodo vėl. Aš čia, aišku, nesu nei žalesis, nei ką, nepagalvokit. Bet šiaip gamtą myliu viską. Gyvūnėlius, žvėrelius, paukštelius, viską. Nes mėgstu ir valgyti juos. Tik šiaip toks man kažkoks, nežinau, dviveidiškums tų aplinkosaugos tų visokių. Baisiai čia mylim gamtą, tai va, čia visur priguldyta medžių. Visi čia baisiai žalieji. Visur, bet tą gamtą irgi naudoji. Tai aišku, reikia naudoti, čia taip įgyvenam, bet man tas, aiškinims čia, kad čia mes čia kokie mes čia žali, kokie čia, kaip čia mes saugom, viską, tai man tai, nežinau, sakau, man čia toks biški, nelabai man taip atrodo nuoširdu dažnu atveju. Kai patogu žalesis, o kai nepatogu, ekonomiškai naudinga turi būti aplinka mūsų. Va. Aišku, taip ir turi būti, tai čia, bet neapsimeskim čia baisiai žaliaisiais visi čia. Reikia ir nusipjauni tą namuose eglę ten ar ką nors. Ar jeigu trukdo, tai nereik šlangų, tik apsimesti aš tavo, sakau. Žalieji visi, matot čia. Va, saugom aplinką. Juodi dūmai naktį rūkst. Viską. Tai va, važiuoju toliau.
rytinės paryčių filosofijos, turbūt tie, kur anksti kelias, tai pradeda nusišnekėti dažnai. Todėl geriau anksti nesikelti yra. Turbūt nepridėt proto. Geriau mažiau šnekėti negu daugiau. Čia kaip pavyzdžiui ir degalinės, tipo apsimet baisiai, mes čia žalieji viską naudojam biodegalus, o ką biodegalai tie iš palmių aliejaus pripil dar kažkuo tai ir tokiu būdu džiunglės kert, kad palmę sodint dėl aliejaus. Tai čia viskas okei yra, tai žalesis kurs čia, biodegalai, viskas faina. Taip yra, tai ką. Suprantu, kad naftos biznis ne iš šventųjų, bet man tas, sakau, tas toks apsimetims žaliuoju, tai man čia kaip ryklys vegetars maždaug. Apsimet aš kaip iš žuviuko Nemo, kažkaip man primena. Maždaug taip. Nežinau, man disonansas man susidaro galvoj. Naftininkai, žalieji naftininkai. Va. Aišku, man patink benzins, viskas fainiai, bet čia nereikia žaliuoju apsimesti labai, kai kerti džiunglės. Nežinau, ar matysis, bet čia didžiulis SCA popieriaus perdirbimo fabrikas Sundsvale yra. Dažnai smarvė yra. Nuo vėjo priklauso, kurios pusės kartais gerai užsmirči. Kažkai kaip žmonėm čia. Gal nesimato čia man pro kaminų. Pavėlau pasakyti. Bet šiaip, kad popierių, pavyzdžiui, perdirbti, man va čia toks atrodo antrinis, toks labai efektyvus iš tikrųjų. Popierių perdirbti, antrą kartą panaudoti, padaryti kokį nors pakavimą, gofro kartoną, kokį tai liuks yra, aš tai va čia va tai suprantu. Čia yra gerai. Nežinau, ant kiek gal paprašiau naują padaryti, negu seną perdirbti. Bet jaučiu, ką ne, kas tam popieriu atsitinka, nieko neatsitinka. Perdirbė viskas. Ir vėl naują padarai. Ruloniukus vėl išveži rudus. Ten, kur balti rulonai, tai turbūt jau iš perdirbtą nepadarysi, kur jau spausdinimui. O kur gofro kartoną, tai iš bet ko gali gaminti, man taip atrodo. Nu va, čia dar vienas SCA fabriks. Čia ir medieną kraunas, esu krovęsis kažkada. Nu, ne šitam, bet čia netoli yra. Turbūt čia Sundsvale, tai Sundsvale pusę miestą jau čia dirbu, čia šituose poroj gamyklų. Čia dar naftos perdirbimo. Ar saugyklas, nežinau, ar perdirbimo. Atvažiuoju benzovežį. O ir stovi dabar dar benzovežį matau. Circle K, ofisiuks ar kažkas. O šit tilts mokams buvo 20 sekų. Daurai beveik pravažiuot kainuoja. Čia aliuminium parašyta. Aliumą gamin. Jei gerai atsimenu aliumui, kad išgauti iš rudos, tai daug elektros reikia. Tai va ir matom, aukštos įtampos laidus turi atsivedę atskirs. Ateinčia linija. Transformatorinė iškart vastovi irgi. Prie pat gamyklos. Primts miestas Sundsvalas yra. Tokių didelių gamyklų yra nemažai. O, iki Stokholmo 3.8. Šiaip jeigu atkreipsit dėmesį, dinga saulė. Leidžiasi pietus, vėl pasislepia už horizontą. Aš greičiau važiuoju, negu jinai vėjas mane. Jau pusę valandos praėjo, bet jinai neišlent čia dar. Tik dangų nušvietė, kad šviesus, bet
pakilusios nėra jos. Dar ten vis dar jinai už kalniuko. O prieš tai matėt švietę? O dabar nešviečia. Va. Taip jau yra, kai leidės į pietus. Pakankamai greit važiuosiu, tai ir iki vakaro gal nedasivyta, ne? Ne, dasivys. O, Baltijos jūra. Gražu, faina. Seniai taip kelio nefilmavau. O, aero morka, žiūrėkit. Matėt? Visai gerai atrodo. Šiaip man aero, tai aš jau kažkaip pripratau, o jeigu supildo dažymo aero, man labai gerai atrodo vilkiks. Žiauriai gerai atrodo. Jeigu be dažymo, tai žiauriai prastai atrodo jisai, bet jeigu su dažymu, gerai atrodo jisai man. Taip, su spoileriais, jeigu viskas gražiai uždėta, tai liuks atrodo. Spalva, jeigu da gera. Man patinka. Bet vis tiek reikia kozerkas. Nu, ne, nors ir skaitos, kad tipo čia kuro jokios funkcijos netliek ir tik kuro daugiau naudoji, bet be kozerkas atrodo gaidiškai. Nu, pripažinkim, gaidiškai atrodo. Neatrodo gerai. Tas priekis atsikišęs, nėra kažkokio tokio balanso. Nesižiūri be kozerkas. Ką, važiuojam? Pašnekėjau. Šnekadienis šiandien, kalbadienis. Nulankstai ne kažką. Šiaip pastebiu kartais paukščiukai atskrend nuo priekio les musės, kur sveikesnės likusios. Šiaip aš čia dabar galvoju, turiu jau kaip 2 sunkvežimiai viską, tų ratų su diskais prisipirkęs. Galvoju, ar verta nusipirkti kokį veržliasukį. Šiaip gal prie ūkio apsimok turėti. Negalvoju apie tos kaip padangų keityklose didžiulius tos tokius stiprius, ar ten servisuose. Bet galvoju tą tokį, nu kaip lengvikių puškykę tą tokį veržliasukį. Ar akumuliatorinį, ar pneumatinį. Pneumatinis tai iš vis atrodo gerai būtų. Galvoju kartais, jeigu ten kokį ratą atsisukti, ar šiaip kokį varžtą čia prie mašinos kažką pasikrapštyti. Nu, tai geriau su puškyke negu su rankom sukti. Aišku, gal atleidinėti reikės jau su mėsmalė ar su vamzdžiu, bet vis ne rankom ir užsukinėti lengviau ir viską. Tai va, tai misliju. Kas yra geriau, ar pneumatinis, ar visgi akumuliatorinis? Kaip praktiškiau, kaip labiau apsimoka. Pneumatinis tai iš vis toks mažiuks, tai įsimetei čia į bambaliuką. Neužim vietos daug, o akumuliatorinis biškai daugiau ir pakrovėjai ten ir viską. Nu ir šiaip tokia jau stipresnė reikia, jau galingesnė. Ir kaina jau gera būna tokia. Pneumatinis, man atrodo, pigiau kainuoja varinis. Taip pat galvoju, ar apsimok čia žaistis, ar neapsimok. Kaip jūs manot? Kartais ar ten kokį ratą persimest, ar kažką tai. Galvoju, prie ūkio. Rankom sukt vis tiek, nu. Ne kažką. Tai va, kaip jūs patarsit, ar elektrinis, ar akumuliatorinis čia. Bet sakau, čia tokiam labiau buitiniam lygiai, ne tos didžiosios, kur būn išilginis toks. Didelė puška, iš didelės tokios nepirksiu orinės. Akumuliatorinių irgi turbūt nebūn tokių galingų. Nu ir sakau, didelės nenoriu, noriu, kad mašinai būtų, kad maža kas. Gal jie abi nupirkti, pavyzdžiui, galvoju. Ar čia pasiteisina, ar nelabai? Pasakykit. Ačiū. Nu ką, darom bandymus iš naujo. Išsukau ratą, kad patogiau būtų. Žiūrim, ką turim. 3,7. Žiūrėkit, viduriuks čia kažkaip pagaun karštį. Va čia kem laipsnių, žiūrėkit, čia karščiau. Čia irgi. Viduj kem 4, čia va turbūt griovelėje. Va, kem 9. Kraštai mažiau, vidus daugiau kaist.
Dabar irgi svoris didelis su malkom. Kem 2. Stabdžiai nekaršti, čia tik dabar sustojau. Tik sustodams naudojau praktiškai. Einam kitą pusę. Tai gerai. Kraštai 3,9,8 kem laipsnių. Vidurys 3,7. Blemba keičias čia. 3,9. 3,4. Tai va, čia 3,5. O šitoj pusėje 40. Šitą pusę labiau kaista. Einam kitą pusę pažiūrėti. Koks čia skirtums? 3,4. O čia 3,5. Čia lygiau. Tenoj pusė kažkaip netolygiai vis tiek kramta. Panašu, kad valgi šoną. Čia vat tolygiau. Viskas dėl centre gravelis irgi karštas. Įdomiai, ne? O 3,4. 3,5. Čia va labai tolygiai dėl dabar. O šitą padangą, neaišku, ar nenuvalgys man tos naujos. Žiūrim, kas su varančia. Varanti tai šalta. Visai. Va, bet centras, va, žiūrėkit, daugiau dabar. Kraštai nevalgomi. O centras daugiau. Kraštai šalti. Ne visą laik matau, ar jau matos. Čia sukryžiavęs rankas. Bandymus darau, laboratoriniai tyrimai padangų. Aš pagal temperatūrą skaičiuoju kaip dėl. 3,6. Matas iš toliau gal geriau. 2,7. Čia 2,9. Čia 3,5. Centras labiau dėl negu kraštai. Gal čia netyčia nutraukiau filmavimą. Nu, žiūrim, kas čia. 2,8. 2,9. Nu, čia panašiai. Viskas normaliai. Pažiūrim, ar nekaist guoliai. Viskas normaliai. Praeinam per guolius. Geras būtų pasitikrinčiai. Aš taip manau, stabdžiai ar nekliniai. 23 laipsniai. Buvo kelių vežys atvažiuoja į kelią. Kas čia irgi nieks nekaist. Normaliai. Padanga irgi 30, 20. Čia aišku, kelio nelygumai kažkiek tų paklaidų yra. Man tik biškį neramin dėl vairuotojo pusės padangos, kad skirtingų per paviršiaus plotą 3,4. O priekaba stabdžiai šiltesnį, gerai. Gal ir ne. Geriau, kad priekaba stabdo, negu kad vilkiks. O kas čia 35, 3,6, 3,2, 3,5. Visur vienodai. Priekaba neblogai. Čia irgi gali taip, aš taip manau, suvedimą, jeigu griauš kažkur į šoną, tai iškart pamatai 20 laipsnių stabdžiai. Kambario temperatūros. Žiūrim kitą pusę. Čia irgi 32, 20. Ilgai čia ne. Viskas panašiai. 30 stabdžiai 20. O kiek šalta padanga, nevažiuota 10 laipsnių. Aplinkos temperatūros nemažai pakyl šilumą. Nu va, dar kontrolinį bandymą padarom, kas čia. 3,5. 3,5. Šitą tolygiai dėl.
Tai dar kartą šitą bandom. Čia va kem 2 laipsniai. 3,7, 3,6, 3,7. Nu va šitą kraštą, man atrodo, kad labiau griaužia. Nu matysim. Žiūrėsim, stebėsiu, darau dabar bandymus. Aš kai mokslininkas esu, tai va, užsiemu nesąmonėm. Nu va, turbūt nepatikėsit, bet atlikus laboratorinius tyrimus, čia nais verdas grikis, va, pakelį vieną. Biškį pusryčių pavalgyti. Su pieniuku viską. Sviestu. Žinau, čia su šituo, su tušonkė, ten dar su kažkuo, bet aš nenoriu su tušonkė, aš noriu tik su sviestu ir su pienu. Va. Tai pavalgysiu ir važiuosiu toliau. Čia dar išgąsdino kolega vairuotojas, kažkas čia pro parkingą pravažinėjo. Su 25 metrų savo įpypsin, čia aš matavau čia gąsdin. Va, nu bet sveikas irgi. Aš iš pačio ryto žmonių dar bijau čia. A čia pypsin, sveikinas žmonės prie bendrauti. Aš tai va paukščiukų klausaus. O čia toks viską, medeliai, užminuotas miškelis. Visur. Atsargiai minas. Tai va, verdam grikis, pavalgysim, minsi toliau. Nu va, pavalgom grikių greitai, sviestą užsidėjau, viską. Kažko paskutiniu metu skanu grikiai, šiaip nelabai aš mėgėjas būdavau, bet paskutiniu metu kažko pradėjau valgyti. Kažkokių vitaminų matyti trūksta, kad noris. Va, tai skanaus visiems. Dar beje ir su pienu. Tai dar kartą skanaus. Viską. Čia puodelį turiu norvegišką nuo 19 metų. Vis dar galiojantis. Taip, nusivalysiu tą langą, žinau. Apie kurios valandas dar pakalbėsiu. Kalbėjau apie Euro 5 vakarą, Euro 6. Tai vat turiu su vienodais svoriais važiuoju, beveik panašiai važiavau tuščias ir krauts vakar ir šiandien, nu, su praeitų kroviniu ir su šiandieniniu. Tai jau dabar didžiausius kalnus pravažiavau realiai, didžiausias kur Kurasaundas yra, čia virš Sunsvalo ir iki Umėjos ir panašiai ir tuščias važiavau, dabar tuščias važiavau 200 kilo, praeitą kartą 315 kažkur tai nuo Oslo. Tik buvo vat nekomercinis vėjas praktiškai visą kelią. Nu, komercinis buvo tik nuo Oslo iki Udevalos, kokia pusė 105 kg. Žodžiu, ir koks yra skirtums, tai pagal borto kompiuterį vien svoriai tie patys, mediena ir ten prieš tai vežiau 20, irgi 23 su kapeikom buvo. Tai va, tai važiavau su 32,7 atvažiavau vidurkiu, nuo įskaitant tuščią važiavimą, nu po iškrovimo, kai tada varemo išsikroviau, nusimečiau ir iki iškrovimo. Tai 32,7. Dabar vat važiuoju, vėjas jau praktiškai visą kelią arba neutralus, arba komercinis ir lėčiau važiuoju, nu, taupant kuros stengiuosi per kalniukus praradėti, iki žiedų dar rėdėti, čia va naktį yra, nu, ramiai taip važiuoju, va pasikrovęs, neskubu. Neskubėdams, tai 28,8 dabar rodo. Ir tikėtina, kad dar mažesnės keliai gerės, aš čia dabar pravažiavau pro visus kalnus jau ir per, nu, kur buvo didžiausias. Tai va, tai vėjo kryptis realiai ir aš tokią skirtumą tikėčiausi iš, nu, vat, naujesnį vilkiką nusipirkęs, 3-4 litrų ant 100 mažiau, ką valgytų. Bet realiai tai vėjas ir vairavimo stilius, tai pagrindiniai dalykai, kurie įtakoja Kurasaundas. Netgi vėjas gal dar net stipriau įtakoja. Vėjas tai išvis žiauriai, kartais toks būna vėjas, kad kai tuščias važiuoja 30 litrų valgo, tuščias kai varai. Per Lietuvą, va, kai važiuoju, kartais būnant, nu, nežinau, žiaurus būna. Danija irgi. Dažnai šoniniai vėjai būna, tai labai stipriai
kartais nesupranti, o kartais taip gerai važiuoja, atrodo kraut 25 litrai rodo, kai kraut svarai. Tai va dabar, atrodo šiandien mašina pati važiuoja. Atrodo mašina pati važiuoja, kad daug lengviau jai, negu kad prieš vėją. Ir dar greičiau gazavau, kad gazą, kad daugiau, kad anksčiau spėti išsikrauti. Tai žodžiu, įtakoja, tai va kokie 4 litrai. Tai aš tikėtina dar su mažesniam atvažiuosiu iškrovimo sąnaudom. Nu, pažiūrėsiu, kai į Göteborgą atvažiuosiu, kiek va bus tada objektyvų maždaug Göteborgą, pirmyn atgal. Čia beveik to pačiu keliu, nu ne visai to pačiu, bet beveik. Tai galim bus įsivertinti, bent jau plius minus. Nu, bet šitie dalykai labiausiai takoja, tikrai ne vilkiko naujums, o va šitie dalykai. Na, aišku, ir krovinio svoris, tai čia be abejo. Bet jeigu viskas tas pats, tai šitie dalykai gan reikšmingai įtakoja. Nu va, brangiai, nusivaliau dėl jūsų langą. Atvažiavau parkingą. Čia ir sustosiu. Bet va, langą nusivaliau dėl jūsų viską. Kad geriau matytas. Žinau, kad čia buvo. Bet reik degalinės, reik šlatelės, reik vandens, kibirą. Žodžiu, yra reikalų čia nusiplaut langą. Ir šiaip čia pravažiuosiu vėl 200 km ir vėl bus tas pats. Tai čia labai neužsiciklino šitais langais. Nu tai ką, sveiki, progresyvūs jaunime. Aš kadangi kai žmogus nesugebu per kempenkės prisigerti ir nepasikroviau GoPro, tai va, darysiu burgeriukus, viską. Užsikursiu kobą. Man reikia būtinai skaniai pavalgyti. Viską. Apsižiūrėjau, nenusipirkau. Ne briketus nusipirkau, paprastas anglis. Durnius. Va, tai dabar priekaboj čia atsinešiau. Užsikūriau į degtukus. Kobiuką, viską. Pavalgysim, čia va turiu visą pilną viską. Čia smirčiu. Pilną padėklą turiu čia gerybių. Čia galim patraukti anglius. Va, to parodysiu. Ką čia turim. Opa. Čia pasidėsiu pamatytus viską. Į mikrofoną nepasėmiau niek. Neįsidėjau. Nepasiruošęs atėjau. Nu, žodžiu. Nieka tokia. Tai va, šį kartą burgeriai su beikonu bus gal. Pažiūrėsim, kas čia išeis. Turiu nusipirkęs kotletų. Šiandien sustojau Ikoj. Kotletų nusipirkau jautienos. Sūrę. Svogūnų laiškų. Cibulę neatsinešiau. Vat galvojau, ką pamiršau? Cibulį. Kada čia baigs rūkti labai. Va, tai raudoną cibulių reikia atsinešti. Tada bus visas komplektas. Ledelis. Reikia kol kas gal į lauką padėti. Kad priekaba labai neprirūktų. Pažiūrėsiu dar kaip GoPro laikos. Gal pasikrovęs visgi? Nu va, atsinešiau cibulį. Pasipjaustysiu. Aišku, čia biškai ne feng shui, kaip prie medžio kurienė, nu, bet čia tas kops, tai šita kepsninė labai tokia, jinai nekaršta viską. Svarbu žiūrėti, kad nespraksėtų nieks. Nepalik be priežiūros ir viskas gerai. Va, o ką čia norėjau, tai reikia pradėti pjaustyti viską. Turiu temperatūrą, pažiūrim, ką rodo. Rodo, ką per daug. Biški šonė iki 300 turbūt tik rodo. Nu, man užteks čia. Normaliai. Biški apsižiūrėjau, ne briketus nusipirkau, paprastas anglis. Bet gal gerai, greičiau juos užkaisti ir ilgiau ir greičiau atvies. Tai nereiks tiek daug čia burgerio, man čia keliom minutėm tik reikia karščio ir viskas. Tai va, galim pradėti pjaustytis čia cibulius. Nu ką, jaunims, uždėjau blieką, viską, cibulių papjausčiau. Reikia atsidaryti gal viską, kad nereikėtų po to. Kaitinam blieką špižinę.
Ir viskas. Greitai valgysim. Viskas gan neblogai čia atrodo. Bandysiu beikoną pakepti. Gal gausis kažkas. Nu ką, žiūrim, 300 laipsnių bliekas, ne? Normaliai visai. Turėtų iškepti. Dedam kotletus. Vo, čia irgi neblogai, ne visai. Gal pirmą beikoną reikia pačirškinti. O tai po to kotletas tai čia greitai, beikoną tai reikia biškį. Aš mėgstu tokį traškų padaryti. Pažiūrim, kaip čia gauna. O. Skaniai čia čirški. Savaitgaliuks. Dėl to ir dirbam. Dėl tokių savaitgalių. Greitai čia iškeps, man atrodo. Iškart į lėkštę nusimesiu beikoniuką. Gal kur aukščiau padėti? Taip. Bet nesimato kaip kep. Reikia palenkti į apačią. Opa. Negerai. Reikėjo aukštai palikti ir būtų gerai. Kol kas taip darom. Velniai. Žodžiu, negaliu pastatyti normaliai. Su to telefonu. Patingėjau su GoPro, tai va dabar vargsta. O, greitai čia žiūri. Čirškinau. Su šakutė nesugraibau. Pasirodo greičiau negu kotlečiukai dar. Labai čia neblogai viskas. Čirškinam. Viską. Jums gal nesimato, kaip čia atrodo. Žinokit, žiauriai gerai atrodo. Prie Ests su bačka dirbu. Klausia, ar mokamas parkings. Aš visą laiką atrodo, kaip kad viską žinau apie viską. Tai pasiūliau burgerį, bet nenorėjo. Atsisakė. Taip nori galbūt. Greitai va viską nuimu, dedam kotletą, po to gal dar pašildysiu, nežinau. O toks riebus kotletas, neblogs toks, sunkus. Labai geras kotletas, toks iškart svorio daug, paėmiau toks, labai toks neveganiškas. Kepam. Biški fūra atvažiavo kitą, tai gadin mano garsą čia. 300 laipsnių blieka. Kotlets 2,8. Laukiam mezgaliuką. Sūrę uždėsim viską. Reikia visko laukti. Bulkutės va tokias turiu. Klaipėdos duonos išbandysim.
ar skanios. Neblogai, ne, viskas. Galima apvirti. Opa. Vaizdelis geras. Valgysim tokį nedakeptą, kaip visada. Visi žmonės žiūri mane. Kotlet. Amerikoniški kotletai čia. Reik laukti. Nu va, kaip čia super kep viskas. Dedam sūrę. Čedarą. Čederis, reikia sakyti, ne? Čedarą. Galim 2 užsidėti. Turiu 2. Padarom žydišką žvaigždę. Čia musės lemų. Galim dangtį uždengti. Tegu apsilyda. Nu va, ant smūgio įmečiau bandelės dar pašildyti. Viską, kad nebūtų šaltas. O, skaniai labai čia. Gausis kaip geriausiose Paryžiaus namuose. Nu va, kaip čia gerai viskas. Užsidedam padažiuką. Ne per daug. Užmečiau dar beikoną pašildyti biškį. Jisai greičiau negu aš tikėjausi. Gavos. Viską. Daug labai nededu padažą. Jamam kotletą. Kur čia apačia? Čia apačia. O. Dedam šitų. Čia pastačiau šitą. Trukdau. Dedam šoninės. Šitos bereikalo uždėjau čia kitam burgeriui. Nes turbūt 2 valgysiu. Va, dedam cibulę. Agurką pamiršau. Pirmą agurką reikia uždėti. Uždėsim pirmą agurką. Opa. Čia tokie išilgai papjaustyti. Porą užteks. Dabar dedam cibulių. Viską. Kad per mažai nebūtų laiškų. Nu va, kai galim valgyti, užsidarom. Skanaus visiems. Gali dabar žiūrėti, kaip aš valgysiu. Pasimt reik popieriaus. Viską. Lemba nežinau, ar aš antrą išausiu. Jaučiu, kad gali netilpti man antras. Čia toks kotlets tai riebus. Su šoninė. Va. Kaip geriausiose, sakau čia. Čia bus 18 eurų Vilniui. Juodų pirštinių reikia. Mėsikė liuks. Va. Skanaus visiems.
Nu vieną kažkaip mažokai pasirodė, antrą šausiu. Mėgstu aš burgerius, neneigsiu. Skanus, labai geri, be salotų dar geresnį gaunas. Nu va, vieną susprogdinau, dabar antrą pribaiginėjom, susilipdau. Ir vat antras. Pirmą agurkus šį kartą dėjau, po to beikoną. Opa. Tai ką, skanaus antrą kartą. Pasistiprinam. Atrodo, kad antrų dublių darau, ne viską. Viskas čia normaliai. Imam burgerį. Ir vėl kandam. Va, kaifas. Nu ką, skaniai pavalgiau, 2 burgeriai yra normaliai, dideli burgeriai, labai geras bulkutės, šiaip nereklamuoju Klaipėdos, bet kol kas geriausias, geresnės negu Max. Va, liuks, tai va. Tai šiandien tiek, ir taip jau normaliai buvo. O kai ir šiandien kolikės, viską aš negaliu, kai žmogus normaliai prisigerti. Va, perkėm 5 ir veidui samanas, kad nukriščiau. Tai kolą geriu ir burgerius valgau. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus. Daug laimės jums.